Tau reikia eit namo. Tu stoji vienolyną? Ne. Tiesiog jaučiuos lyg ištisus mėnesius nebuvus vonioj. Kodėl jūs visi po perkūnais manot, kad policininkas nesinaudoja vonia? Arba nekeičia valdinių? Tu negudrauk. Tu puikiai supranti, ką aš norėjau pasakyti. Kad mūsų santykiai nešvarūs. Kad ir kiek žemai žmogus būtum puolęs, vis tiek lieka nors truputį sąžinės. Ar anksčiau tau neprabūsdavo sąžinė? Paleisk būstu. Nelina, kur anksčiau buvo tavo sąžinė? Paleisk, sakau. Kvailys. Keistas būdas rodyt pavydą. Kam? Jam? Tavo vyras jau seniai supuvo. Sibirė. Visi jūs baisi jautrus. Ką išėjo tą savo sąžinį? Lyg turėtumėte jūs monopolį. Rado besibaigiantį niekšą, reikia jam padėti sąžinį. Atliko savo pilietinę pareigą, bet dėl to žuvo žmogus sąžinį graužė. Neištikimą vyrui, kurio niekada nemylėjo, irgi sąžinį. Jis mane mylėjo. O aš? Milda, nereikia pytis. Ypač dabar. Tu pati nežinai, kaip esi man reikalinga. Domas niekšas. Kvailys. Idiotas. Valkata. Duok jam snukį. Milda, nori? Šiandien pat iškeliam vestuves. Tu pamatysi, kokie mes būsime laimingi. Tarp urvo. Kraujus maišties. Tu pamatysi. Tu pamatysi. Kas jums, Gediminai? Nieko. Tu nieko negirdėjai. Nieko. Nieko nežinai. Ne. Tie šūviai. Šūviai. Tu negirdėjai. Nusirenk. Čia likeris. Gal tu nori ką nors stipriau užkasti? Gediminai, Adomo jau keletas dienų nėra namie. Ir jo ten nebuvo. Ta pačia diena, kai tik sužinosiu, kad jo rankos nešvarios. Tarp mūsų bus viskas baigta. Ir jis tai žino. Ir todėl išvyko iš Kraštupėnų, kad nusiplautų rankas? Jisgi tavo draugas. Buvo. Aš jį myliu. Tu mylėjai ir Beržiną. Tu myli tik save. Dėl tavęs tegul pasaulį sugriuva.
Jeigu būčiau piktesnė, išmesčiau tave už durų. Bet aš atnešiu kavos. Dangus man siuntė, domino, domino, bet tu velnio paskirtas kankint man, myliu aš tave, tu turi žinot, va už ką ir dėl ko tu pravirkdai mane, domino. Tik pažvelk tau gana ir darausi silpna, tik priglauski arčiau ir degu aš aistra. Man pasaulis toksai mielas, kai tirpstu aš tau glėbi. Nepastovus esi aš daugiau netikra, ir kur naujas tik veidas tau svyra galva. Tad bijau aš, kad rytoj jau mano vietoj bus kita. Kavutė atvažiavo. Tokia nesutepta, kaip prieš pirmąją naktį. Taip ir nori pereiti per vienais batais. Netrukus komendanto valanda. Priimsi mane pernakvoti. Esate labai dosnus. Deja, ne visos moterys tai supranta. Kartą per sapną mylėjau tave. Ir tai buvo Adomui leidus. Nemanau. Užėjome toks noras pereiti per vienais batais, per švarų sniegą.
vabalas, kuris replioja per akmenį, galvoja palikęs pėdsaką kitiems. Bet jeigu jis atsigrėžtų, aš atsigrėžiau, jokio pėdsako nėra. Ne, aš nebegaliu ilgiau būti gimnazijoje. Kas yra? Ko tu tyli? Adomas atpratino klausinėti, o tu kalbi myslėmis. Aš galvoju apie moterį šiais laikais. Išteki už kokio niekšo. O paskui jie apgaudinėjai su kitu dar didesniu niekšu. Nereikia paslapčių. Paslaptis įskiria žmonės. Užgesink šviesą. Aš noriu, kad išnyktų daiktai. Nuo pat mažens manęs niekas nemylėjo. Tėvas buvo lietuvis, motina vokietė. Abu amžinai peždavosi dėl to, kurią kalbą turi kalbėti šeima. Ir abu mušė. Vėliau tėvai išsiskyrė. Motina ištekėjo už tikro vokiečio. Bet aš vis tiek gaudavau kulti, nes patėvis negalėjo pamiršti, kad man jie esama lietuviško kraujo. Įsimylėjau merginą, pasirodė esantį nerijėti ir vėl aš gavau mušt. Vos karjera nenulėkė velniop. Vedžiau griną kraują, mielą, dailę, iš padorios burgerių šeimos. Bet netrukus jį mane pametė, nepatiko, kad įstojau į SS. Mušta žmogus, ponia Milda, negali turėti jokių sentimentų. Bet tokiam žmogui labiau negu bet kuriam kitam reikia. Moters širdies šilumos. Susitvarkykit, ponė Milda. Mes neazijatai neprievartauja moterų. Be reikalo taip narsiai gynytis.
Būkime daiktais vienas kitam. Prireikus pasiimsim, nusibodus numesim. Ciniška. Bet modernu ir patogu. Man šito neužtenka. Ką? Nori ir sielos? Tu per daug nori. Juk nežinai, ką su savaja daryti. Kam tau dar ir manoji? Taip. Bet labiausiai aš nežinau, ko ateinu ir ateinu pas tave. Stebina mano išvaizdą. Milda. Būtų mačiusi, kaip iš mūsų tyčiasi. Ne, dangelis teisus. Jos reikia naikinti. Traiškyti kaip blakės. Visus, aš nepadariau to, ką jūs vadinat nusikaltimu. Aš nežudžiau, aš tik gyniausi, Milda, galėtų tai suprasti. Milda. Kur? Man reikia išeiti. Pas dangelį. Buvo atėjęs. Užkvietė nakčiai.
šį vakarą paskirsi man? Ką tai reiškia? Vieną daugiau ar mažiau. Negaliu apvilti dangelių. Specialiuose namuose linksminančias vokiečių kareivius. Žinoma, bus gaila palikti poną Gediminą. Bet mes ir jam rasime patogią vietą.